Вірай! Жіно! Дарев! Jūs žinojat, kad pas mūsų operatorius yra moteris. Kutiu-tiu-tiu-tiu. Taip, moteris yra kaip bitė. Jinai kopia medų ir zyzia. Zyzia, o kaip prikopia medaus, nebezyzia. Maksimui boba perka prekę. Jas. Ir perka vieną obolį, vieną kriaušę, vieną šepetėlį, vieną lauskarbonkę, vieną tualetinio ritinėlį perka. Ir vieną perka, svarbiausia, vieną apelsiną ir vieną mandariną. Ir tas kasininkas sako, akurat būsit vieniša moteris. Sako, iš kur jūs žinot? Nu, tai pažiūrėjau, sako, baisi kai šikna. Nu, suprato iš tų prekių matyti. Kad po vieną viską perka. Suprato, kad vieniša. Sako, baisi kaip šikna. Еще немного, еще чуть-чуть. Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму. Dabar ką ten, žvaigždžių duetai, ne? O kiek tu žvaigždžių duetus gauni? Nu, nesakykim, pidisokai. Na, davai tada. Pasiskambinsim. Nu, laikykis, mes einam. Tu žinai, kiek mums mokau šitą laidą? CTV LT.